Pirmakas, nu, ne pirmakas, žinoma, jis buvo, bet tokios, iški, matėte, kad Paberžiai tie žygiai buvo iški, ir seniau, mes ne pirmieji, bet ta istorija tokia, tos Paberžės tariniais laikais buvo užslaptinta, aš kaip sunku, ir dabar sunku, žmonės buvo surinktos, veteranos, kaip sakykim, kurie čia lankydavosi tarybiniais metais. Nu, bet kas atvažiavo, tas atvažiavo. Ir aš tai norim tokią padaryti konferenciją, prisiminti tą tarybinį laikotarpį Paberžės žygeivių judėjime. Šiek tiek apžiūrėti, ką mes dabar čia darom, ką mes čia veikiam. Ir apie perspektyvą tos veiklos. Nu, čia gal Regina ateis, administratorė. Tai ką aš dabar matau, Paulius turbūt lankydavosi Paberžėje, Albinukas, Vytas. Ir Alina dar galėtų papasakot. Alina yra? Yra. Kažkam tada reiktų pradėti. Kas dabar iškart pasiruošė? Tai kas pakstursim, tai žinai, bet Paulius. Nors pasinešom. Paulius gal. Atsisėsim, kad iš čia. Sėsk prie sotis, kad atsisėsim. Nes stovėt. Žiūrėt į veidą. Koks reglamentas? 3 valandos. Kad būtų įdomu. Dar aš toks, ne toks senas, kad 3 valandos. Iš tikrųjų, aš pirmą kartą į Paberžę atvažiavau 70 metais. Tėvas, aišku, 4 metai buvo čia Paberžėje. Ir iš kad važiavome tarkininkauti, tai buvo, iškai mes kada Vilniuje aš gyvenau, dirbau, ten mes jungdavomės bendrabutį pas Patacką, ten toks būdavom klubas, vis tuomet už 12 nakties prasidėdavo šnekos, vis susirinkdavo. Na ir iškai laurinkus, tik tada jis buvo Romas, ne Mečislovas, jis ir Romai vadindavo. Sako, žinai, sako, galit padėti vienam kunigui, reikia pastatyti, čia, žinai, koplystelbį tokį, žinai. O, žinai, aišku, žinai, sako, kad mes negalėsim, žinai, čia, reiškia. Nu ir mes čia atvažiavome, žinau, važiavome autobusais, paskui čia mes turbūt, reiškia, pėsti, žinai, nes tada čia nebuvo tokių, žinai, tų jokio transporto, čia kažkoks autobusiukas važinėdavo, žinai. Tai va, supranti, nu jau taip gerai, sutemus, mes nežinau, ateinam, supranti, reiškia. Nu, tas, reiškia, Romas, sako, o, matai, jis mėga. Tai sako, toj, pabaldus, nu, sako, sikūnas, matai, pabaldus, žinai, gal sako, kur nors, čia ant šieno, gal kur nors, žinai, čia pernegam, žinai, supranti, tai va, nu, kaip tu čia dabar, ne vijuot, jis sako, ne, tai, žinai, ta, va, ta, žinai, reiškia, ir šieno tėvas ten jis nusus. Baltais baltiniais, žinai, reiškia, nu, vyriškais tokiais apatiniais, o, vaikeliai, nu, tai gerai, tai turbūt sušalė, o, arbatos čia, tai, žinai, reiškia, nu, tai apšalo tokios, reiškia, akis, mums, žinai, tokį kunigą sutikus, tai va, nu, ir tas, reiškia, atvejis laimingas, toks lemtingas buvo, ir supranta, toliau mes, kaip sakyti, tą Paberžę, nu, mes ją ne vienodų tankumų, bet lankydavom, ar tai su žygiais, ar tai asmeniškai, ar tai su žmonėm, tik jau atgimimo laikotarpiais ten su užsieniečiais ten, tai va, paskui persimetėm ten tą trumpą laiką į Dotnumą, ten stipriai, reiškia, dirbom labai tenai. Nu, tokias, tai tada jis vienintelis net paprašė tėvas Stanislo, šiaip tai jis niekad neprašydavo ir visuomet tik dėkodavo, kada čia atvežioja kas nors talkina. Tai va, to Dotnuvoj, tai jau tikrai jis paprašė, nes ten, nu, gigantiški darbai buvo. Tai va, tai ir galima sakyti, kad čia tapo tokia, nu, tiesa, dar čia turbūt, nežinau, kiek čia žygeivių susitokė toj bažnytėlėj, tai va, tai dar viena būdavo tokia šventinė proga į Paberžę atvažiuoti. Ir, aiškiai, turbūt tapo, jeigu mes minim tą Punios memorandumą,
tokį 66 metų, tai šitą tokį žygeivių meką, arba, kaip sakyti, žygeivių toksai dvasinis vadovas, aišku, niekur jis nebuvo nei paskirtas, nei išrinktas, nei tenai ką, bet jis faktiškai tėvas Stanislavas ir tapo. Tai va. O, reiškia, žygius, tai čia visur visaip skersai išilgai mes čia juos projektuodavom, kadangi šį čia tikrai yra ką žiūrėti, nuo Kėdainių, palei Nevėžį iki Krekenavos, turbūt visiems čia aiškinti nereikia, kokių čia, žinai, yra įvairių tikrai žygeiviškų tokių objektų. Tai vat, tėvas Stanislovas, tarp kitko, buvo vienu metu šventybės, čia net ten aptarnavo tą parapiją, paskui ten šitą Paberžį pavaduot pažintėlę, čia su Vyliškį, taip žinai, ten kartais pabūdavo, tai vat. Paskui, aš nežinau, kur ten tos žiemos būdavo, bet aš taip prisimenu, tos žygius suslydėm, žinai, labai mes čia, žinai, mėgėjai būdavom, nes čia visuomet rasdavom šimtą trobą su arbata, tai vat, reiškia. Arbata, tai, žodžiu, niekad niekur tokios skanios arbatos nebūdavo, žinai, mes vis klausdavom, iš kur tos arbatos. Nu, sovietmečiu jam tie rusai iš Maskvos, kurie čia atvažiuodavo, atveždavo tikrai geros arbatos tokios, nu, kur dabar jau ne problema gal geros arbatžių, žinai, bet jis tvirtindavo gerą arbatą, tai yra vanduo, iš tikrųjų, kai Dotnovai ten tą vienuolyną atgavo jisai, tai valėm šulinį tenai, sakom, tu tėvė Arberta vardyt, gal sakom, nauja kokia iškastėm, gražinį. Vaikelį, sako, visi Dotnuvos žydai čia eidavo arbatą į vandens. Tai va, žinai, bet tą šulinį išvalėm, nežinau, jis ten begyvas, negyvas tas šulinys. Tai va, tai tokios, kaip sakyt, padriki prisiminimai. Va, ir, bet supranti, šį čia būdavo, nu, kur buvo, kur nebuvo, bet žinai, kažkoks žygis čia vis pravingiodavo, žinai, su nakvynė, aišku, žinai, tai Paberžiai. Rasos šventė, nu, pirmą Rasos šventė čia per daug ant tako, 75 metais ant Bakrėjų piliakų, nu, čia keli kilometrai. Tai va, būdavo, nu, ir paskui, aišku, ši čia Jono Krikštytojo, žinai, kaip sakyti, čia bažnyčia. Ateidavom, nu ir tai toks likimo sutapimas, kad tėvas Stanislovas beveik mirė per Rasos šventę, tai matai, jis irgi toks įdomus. Dabar, reiškia, ką, aplamai, reiškia, apie tą sovietmetį, tėvas Stanislovas, reiškia, tiesa, mes dar vis paprastai lapkričio gale ar gruodžio pradžioje čia ruošdavom mes tokias rekolekcijas. Pirmą kartą čia, nu, taip vadindavom tom rekolekcijom, bet tai būdavo tokios, nu, dvasinio kažkokio atsigavimo savaitgalis, toksai, nes atvažiuodavom penktadienį po darbų ar ten nusijėmė kelias valandas, nu, sekmadienį išvažiuodavom, tai va, tai praktiškai tokias dvi paros būdavo. Kai pirmą kartą aš pradėjau su juo čia šnekės, arba tėvė čia nori, jaunimas, truputėlį, žinai, atsigavyti, nu, klausyk, nežinau, nu, tu prašai tokių keistų dalykų, nors tu žinai, kas yra rekolekcijos. Nu, nelabai žinau, žinai, rekolekcijos, žinai, nu, būna dvi savaitės, žinai, reiškia, atinkamai gyvenam, pasnikaujam, savo gyvenim. Nu, ką čia per tą savaitę gali padaryti? Nu, bet jeigu žmonės nori, tai sako, gerai, sako, tai važiuokit, žinai, reiškia. Nu, mes atvažiavom, nu, pirmą kartą, neprisimenu, ir kada ten, bet... Tai va, ir jis sako, nu, žinot, pradėsime tarybinės rekolekcijas. Tai va, jis papasakoja apie rekolekcijas, turbūt, kurias ne vienas jis pats ir vedė, ir pats, žodžiu, tenai buvo kaip vienuolis. Tai va, ir, žodžiu, sako, žinot, viską tą sutraukime į tokį mikro.
Mano pamokslai bus labai trumpi, 10-15 minučių. Tai vat, o paskui, nu, aš jums siūlau, pasivaikščiokit, žinai, tenai, nors oras, lapkričio gale, gruodžio pradžioje, šiaip sau, žinai, pasivaikščiokit, paklausykite, kaip liauda čiurlena tenai, tai vat, nu, ir pamatysite, jūs turėtumėt kažką išsivežti, bet iš tikrųjų išsivežti. Aš iš tų rekolekcijų aš prisimenu, žinai, gal užmaišt, jis yra kažkur, paskui mes išleidom, sėdėdai tuos visus pamoksliukus, jo. Nu, tai va, tai prisimenu du, tai vienas tai buvo apie įvardžius, tai pats baisiausias įvardis yra aš, tai va, o kitas buvo, jis specialiai mums taikė, nes mes tokie, žinai, jauniai visą laiką, nu, ką nors nuveikti, ką nors organizuoti, čia suvietai, čia, žinai, prengia, čia nieko negalima, čia sausra tokia, čia laikraštis to ketvirto puslapio pradės skaityti, nes ten pirmosi trijose Brežnevas, ten koks nors supranti, ten Chruščiovo tokios kalbos, žinai, ten, tai va buvo, supranti, nu, viskas, tai jis, žinai, vienas pamokslas buvo numirti, nes jis pajūto, žinai, tas netiesiogiai pamokslavo, bet jis papasakojo, vienam senam vienolinė kabėjo senas, vos įžiūrimas šūkis. Ne toks, kaip nešina per paradą ten, o tam šūkį buvo parašyta, pirmiau būti, paskui veikti. Ir tik tai tu supranti, būdamas kažko, tai kažko čia turėdamas, gali atitinkamai veikti. Jeigu taip, tai būsi tokia, žinai, tuščias podas garsiai skamba. Tai va, tai labai dabar, tarp kitko, viskas, kas yra išleista apie tėvą Stanislovą, čia iš tikrųjų, Juozaitis čia prirašė, žinai, knygų pamokslai, apie jį patį, tikrai gražios knygos, jis visas stengiasi, žinai, aš supirkti, kadangi jis man buvo toks mano jaunystės, kaip sakyt, toks palydovas. Na, bet visą, paskui jos to doktoriečios, knygės, tokia puikia prisiminimo knyga, Mažutėlių tarnas, yra su malonumu, aš jai perskaičiau. Tai va, bet visa tai yra jau nepriklausomybės laikais. O to sovietmečiu, reiškia, niekas nerašo. Ir aš galvoju, kad čia kažkoks vos nelikimas yra. Nes, pavyzdžiui, mes tėvo Stanislovo kartais kartą užklausėm. Sakom, tėve, ką jūs darysite, jeigu Lietuva laisva, žinai, būtų, žinai, reiškia. A, momentalinė atsakiau, vaikeli, iškart į celę. Deja, jis tos celės taip ir neturėjo, kad nebūtų, kaip sakyti, pasaulio gūsiai į tą celę ateitų. Tai va. Ir jis paskui dar dvi pamokas, vienas, sako, jau atgimimas biški ten jau kažkas, tai šitokio biški šviesėjo kažkas, kai aš nesim 7-8 metai dar, žinai, buvo. Sako, vaikučiai, minėsit mano žodžius, ateina dar baisesni laikai, pluralizmo laikai, sako, žinai, dabar tai labai aišku, kas priešai mūsų, kas mes nešmesime. O taip buvo, nu ir tak vis dėlto pranašystė, atrodo, kad jo išsipildė tie mūsų laikai, jis visi puikiai jos pažįsta, tos mūsų laikus. Tai va, ir kita pamoka jau nepriklausomybės metais, sako, nu nežinau, nu aš noriu eiti važiuoti į Vilnių ir sakyti, žinot, nu sukraunam visą tą mėšlydę, kur ten yra KGB ir išvežam į kokią krosnį, supranti, reiškia, žinai, nu, supranti, tai va, nu mes sakom, nu ką jūs tėjo, tai čia istorija, čia viskas, supranti, reiškia. Ir vat galbūt dėl to, bet tą sovietmenį nėra, kad jis, pavyzdžiui, tikrai būtų prieš, jeigu būtų rašoma kokia tai, nu, blogo istorija, žinai. Nors aš dabar dažnai priekaištauju, žinai, sakom, žinai, dabar tas visas sovietmečio tie niuansai, tai ten, ką panaudojami skandalam sukelti, žinai, ten koks rezervistas, ten koks nors ten raštelis, ten, žinai, pasirodo, nu, tokius politinius skandalus. Iš tikrųjų, tai labai įdomu būtų, žinai, ta istorinė prasme, tas visas laikmetis, žinai, reiškia. Bet ar kas nors tą istoriją supras be mūsų? Nesupras. Mano vaikai nesupranta, reiškia, nes
Viena, kad reiškia, jiems niekaip aš neišaiškinau, kas būtų buvę sovietmičių, kai jie grūto parke ten nusirioglino ant Lenino, žinai, reiškia, ir pradėjo fotografuotis. O dar anksčiau mano vaikas sako, nu tai tėveli, koks tavo protas buvo pirkti žigulį sovietiniais laikais. Geresnės mašinos tikrai. Tai reiškia, supranti, su to sovietmičių laikai, supranti, tai iš tikrųjų gal ir gerai, kad niekas, kaip sakyti, neparašo, supranti. O prisiminimai yra nepaprastai įdomių. Tai va, nuotrupas, galiu, reiškia, tokias pikantiškas pasakyti, reiškia, kur pasireiškia jo dvasios didybė. Nes sovietmečiu jis buvo ištikimas savo pranciškoniškam principam. Dideli dalykai sudėti iš smulkmenų. Tai va, iš smulkių reikšmingų dalykų. Tai va, reiškia. Ir šičiai jis buvo metęs. Pavyzdžiui, sovietmečiu dabar nepaslaptis, jis buvo visą tą kovojantį bažnyčią, visokie pareiškimai, katalikų bažnyčios kronika ten ėjo. Skaitė jis tą kroniką, kai kam, žinai, duodavo paskaityti, žinai, ten man jisai parodė ją gal vieną kartą, žinai, tik tai, bet labai siauraisiai. Nu, bet tiesa, žinai, čia buvo baisiai antlūdį žmonių būdavo, žinai, tai jeigu jis ten būtų pradėjęs kiekvienam rodyti, ten kapas būtų buvę. Tai va, pasirašyti po pareiškimais jis visais pasirašydavo. Tai va, ten abejo, jo. Bet reiškia, net bet tie, kaip sakyt, kovojantys kunigai, nu, jam stipriai priekaištaudavo, kad jis, reiškia, turintis tokią įtaką žmonėm, kaip sakyti, jisai vis dėlto į tokią aktyvę, tokią antisovietinę kovą jisai neįsijungė. Bet, supranti, mano galva, jis buvo nepaprastai, kaip sakyti, stipriai kovojo savo dvasinio tokį stiprumų ir va tokias smulkmenas. Nu, pavyzdžiui, reiškia. Vieną kartą jis stipriai užlaužė saugumas. Viskas tardys, žinai, Vilnė ten buvo, tada KGB tardymas skyriaus viršininkas, toks Rinkus, jo brolis švietimo ministras buvo. Nu, toks krasnas, šeimas toks. A, jau gerklė? Nu, tai. Rėkdavo jisai išraudęs, supranti tenai, koks, žinai, beprotis, supranti tenai. Tai va, nu ir jis ten jau, kai tokį kunigą, tas Rinkus į ten, žinai, tardė, žinai, tai jis pirmiausiai sakė, žinot, sako, gal jis galit leisti balsą, sako. Reiškia, išmuša jam jėgą jo, nes jis to kartą sugumina. Toliau, nu va, tada jis jau nuleidęs to balsą, nu va, matai, tam syvininkas, liaudis, jūsų nepatenkinti tarpo žmonės, čia, žinai, reiškia, čia jūs čia drumščiat visą, distrukdo ten komunizmą, statyt čia mums viską, žinai, reiškia. O, sako, jumis, sako, visi žmonės patenkinti, žinai. Nu, tai ką čia, žinai, tas Rimas, sako. O, sako, pavyzdžiui, jūsų motina patenkinta, kad jūs sugumėtis, sako. Ir jis pats nežinojo, bet jis užtaikė, pasirodo, to Rinko motiną, pabažniausia ten bažnytkai materėlė, žinai, reiškia, kiekvieną dieną bažnyčiai sėdė, žinai, reiškia, suprantė. Tai, bet to taip dievas, žinai, suprantė, reiškia. Nu, tada jis ten sako, nu gerai, jis sako, jeigu jums čia ta paberžė nepatinka, žinai, o tada jau buvo vidurkis lankytojų 15 žmonių į dieną, jisai paskaičiavo jau, žinai. Tais laikais, nors čia, na ir tai ką, tai tada gerai, sako, aš tada parvažiavęs, parašau skalbimą ir prikalu, žinai, reiškia, prie kad prašom darbinės žmonės į padaržę nevažiuoti, nes čia, reiškia, uždrausta lankytis, tai reiškia, ne, ką tu čia sugalvoji, žinai, reiškia, tokį supranti, reiškia, kabinti tokį skalbimą, žinai, tai va. Tai va, to skelbimo jis taip nepagabino, nu, čia, aišku, tokie visokie šnipumo, čia, kur sėdėm, tai čia gyveno tokia šeimyna, alkoholikų, ten, žinai, su tokia, žinai, visi, žinai, bet, reiškia, irgi, reiškia, toks epizodas, at kur pasirodė.